Na kągi, tai šiandien vėl dalyvauju Zwifto lenktynėse, šį kartą su lietuviais. Labai tikiuosi, kad streamas veikia gerai. Pabandžiau įsijungti viską čia vienoje vietoje, kad galėčiau valdyti, bet gavosi taip, kad 7 rozečių pasidarė mažą. Nes reikia sujungti krūvą telefonų, kamerų ir panašiai, tai už minutės 42 sekundžių startas bus. Startuoju A grupiai. Kiek žinau, važiuos ir stipriausi, pajėgiausi iš vis Lietuvos dviračių sporto atstovai. Tai toj pačioj grupiai. Tai bus tikrai sunku. Bet dabar metas įsijungti ventiliatorių. Ir kadangi be ventiliatoriaus šitoje erdvėje yra labai problematiška, tai čia aš turiu štai įsijungiu ventiliatorių. Grįžtų vėl į vietą. Ir na kągi, tuoj pat bus startas. Išsijungiam papildomus interneto naudotojus čia šiuo metu. Už pusę minutės startas, tikiuosi dar viskas gerai jums. Jeigu gerai matau, 15 žmonių žiūri. Laurinas Matonis. Sveiki, ponas heiteri. Ir važiuojam. Štai matau, važiuoju Konovalovas. O ne. Na, Vardauskas, Konovalovas, tai na, ko gero vieni stipriausių Lietuvoje šiandien. Daug vatų vyrai suka. Sunki gonkė, 25 kilometrai. Kaip suprantu, bus ilga įkalnė. Tai bus man sunkiau, nes vatų neišlaikysiu, o maišę laikytis negalėsiu. Thank you.
grupė labai įsitempus. Daug lietuvių. Įkalnė toj turėtų prasidėti. Iš grupės palengva atskirinėja po vieną dviratininkus. Man irgi sunku ir matau, kad grupė plyšta tolin. Taip, didžiulė įkalnė bus. Labai sunku. Praktiškai jau dabar minu ant savo ribos, tai kiek pavyks taip laikytis, nežinau. Pompa sunkiai veža mano. Kaip ir tikėtasi, lyderių grupė atsiplėšė be šansų ją pasivyti.
atkratėm labai daug B grupės dalyvių. Kadangi startavom visi kartu. Ir dabar formuojasi tokia mažesnė grupelė. Remės kitą grupę. Lietuviai diktuoja tempą pas mus. Stipriai nusteikia vyrai. Su manim grubai Maturna Vardauskas ir Konovalovas važiuoja. Remės dar vieną grupę. Išjungiau kelias programas, lagas sumažėjo. Lengviau sekti situaciją. Biškį duoda atsikvėp kebra. Bet čia sakyčiau, yra tyla prieš audrą. Artėja labai didelis ir ilgas kalnas, 10 km. Bus sunki užduotis nepalikti grupės. Gale, tarsi man neišskristi iš grupės. Kruopis varo matau priekį.
artėjom prie priekį esančios grupės. Galimai jinai yra lyderių grupė, nežinau. Čia turėtumėt įsijungti Boilerių TV ir Velopik Boilers ir pažiūrėt, kaip jie komentuoja. O mes jau beveik kylam į kalną. Jeigu susijungs grupės, tikiuosi, tempas nors kuriam laikui kris. Nes suprantu, pasisukom kitur ir į kalną panašu nekylam. Ai, ne, jis atsirado. Panašu, kad nuo artimiausios mūsų persekėjimo grupės esam pabėgę apie pusę minutės. Nemažas tarpas, jeigu pavyktų išsilaikyti grupį, bet jeigu išplauksiu, tai labai mažas tarpas. Malonu, kebra, kad 14 žmonių kartu su manim. Share pain is less pain. Lieka 22 km kalnas prieš akį. Ai ne, kalnas, turbūt jisai ne mūsų čia trasoj. Nesuprasi, nes jis tai dinksa, tai atsiranda. Jeigu nebus kalno didelio, turi daugiau šansų išgyventi išlikt grupiai. Ir beje, pirmą grupę jau pasivijom. Panašu, kad tai buvo lyderių grupė. Tempas tikrai aukštas. Thank you.
pabėgo. Išbyrėjom į mažesnės grupelės, greičiausios nepasivijau, pramėguojau. Dirbsim su Hebra, bandom pasivyti priekį esančią, vėl formuoti didesnę grupę, artėt prie priekio. Dirbam, vyrai, dirbam. Ir taip pat vejasi grupė. Tai jeigu mums pavyks aną pasivyti, tai atsikratysim šitos. Įleidžiam oro. Keturiolika sekundžių nuo priekinės, penkios nuo galinės grupių. Matau, kad su manim nieks nenori mint. Bet reikia palaikyti, kad nepasivytų galinė grupė mūsų. Maladėts, vyrai, dirbam. Nuo galinės grupelės atsiplėšinėjom, priekinę taip pat. Paleidau aero boostą. Panašu, kad galinę grupelę smarkiai atkabinom, bet priekinės jau nepasieksim. Tolsta priekinė grupė. Kas važiuoja 21 pozicijai, nėra blogai. Čia kampe matot vatus mano pulsą, jeigu užtenka kokybės. Dabar šiek tiek kai tempas krito, važiuoju 150-160 dūžių per minutę režime. Tokiam galiu laikyti ilgiau. Taktika tokia, kadangi priekinės grupės pasiekti negalim, galinė kol kas nesiveja, nors greičiausiai pabaiga vysis. Reikia Hebra motyvuoti laikyti tokį tempą,
Todėl dažnai turiu išeiti į priekį. Kad kebra neužmygtų. Ir jeigu kas nors atsikabins iš pirmos grupės, labai greit pavysim. Tai aišku, mažiau šansų, kad mus pavys. Ta grupė galinė, kai jinai nuspręs prieš pabaigą duot gazo. Nes pusę minutės yra jokingas atstumas, jeigu didelė grupė. Mes viso labo penkiesą, tai tikrai nestebuklai. Bet tuo pačiu ir turim taupytis ir pabaigai. Mes daug dievę duodžiosim tokioj grupiai. Tai, na, vis tiek reikia bandyti laimėti tą paskutinį sprintą. Geriam angliavandenius. Užgeriam vandeniu, kad skrandinė susidarytų vadinamas angliavandenių kamštis, kai jų tiesiog per daug ir ima skrandį apsunkinti ir lietai veikti. Ir tada nebeturim jėgų minti. Jau prieš 20 sekundžių atsiliekam nuo priekinės grupės. Tiksliau, vienos prieky yra dvi priekinės grupės. Tempą, manau, laikom, ką mes galim geriausia. Protarpiais tarp 270-300 vatų. Tikrai manau, kad optimalu. Gali esanti grupė 25 sekundės. Lieka 15 km. Jurgis Adamavičius klausė, ne, čia yra, sakyčiau, sprintas 30 km lentinių dviračių varžybos, tai sakyčiau, kad sprintas. Ir lieka mažiau negu 15 km. Vėl bandau žadint grupę. Nes mūsų jau vejasi galinė grupė. Matau, kad Navardauskas neblogai suka pedalus dabar. Tikrai greičiausiai mūsų pavys. Tai turbūt čia ir baigėsi mūsų mažos grupelės didvyriškumas. Sudedam ginklus ir laukiam gale esančios grupės. Nes matau, kad kebra po 6 vatus į kilogramą varo, tai reiškia labai piktai nusteikia. Čenkus, like! Ha. Tarp kitko, Čenkus per Velopik Boilers tai nekomentuoja. Tai galite įsijungti ir ten pažiūrėti. Ir štai jau lieka tik 13 sekundžių, kol mus galinė grupė pasivys, tai malonu buvo vyrai dirbti penkiesią. Iki kitų kartų. Tingi, vyrai, dirbtingi. Turėjom šansų pabėgti. Yra kaip yra. Rimta kebra, matau, už galo atvažiuoja.
Lietuvos elitas. Reikia neprašyk momento, kada jie pravažinės. Panašu, pavyksta susijungti. Kovaliovas vienas veda grupę priekį. Smarkokai tampo grupę. Štai pasiem ratų. Oi. Dar ne visai suprantu, kaip čia tas Zwift veikia, dažnai perspaudžiu. Be reikalo išsitaškau. Grupė atkritinėja. Ir serbintas diktuoja tempą. Vėl pralėkiu. Nesuprantu. Labai vėluoju kažkaip. Matyt, reikia biškį priekį reaguoti. Malonu, hebra, kad žiūrit, lieka 10 kilų. Grubiai 20 minučių. Parašykit, ar kokybė gera, ar matosi televizoriaus ekranas normaliai. Dar vienas ratų.
grupė mūsų maždaug 19-29 vietos. Kita artimiausia grupelė iš 5 žmonių už 25 sekundžių. Net 17 žmonių live, maladies. Jeigu pažiūrėsi dar grubiai 15 minučių, išvysit ir finišą. Na, vis tik tai viso ko epopėja yra finišas. Taip kaip sugebė laiku sureaguot, kiek turi jėgos kojose ir kiek ilgai gali kentėti. Įsivaizduoju, kad Navardauskas važiuoja, įsivaizduoju, kad Navardauskui dabar važiuojant šitoj grupėj, na, tempas tikrai jokingas, tarsi normali treniruotė, o aš čia dirbu išsijuosęs. Tai va toksai skirtumas tarp profesionalų ir na, tokių mėgėjų, kaip aš. Dabar mano tikslas su šita grupė davažiuoti iki finišo. Tokiu atveju top 30 finišas garantuotas. Tarp lietuvių nežinau, daug lietuvių, jei ne daugiau negu pusę priekį. Bet tikrai top 30 mane tenkintų. Ir našu, kad paskutinį kartą šoktelsim į tą kalną ir judėsim link finišo. Greičiausiai tą mažą kalniuką bus ataka, aš taip galvoju. Dėl to dabar tempas visiškai nukritęs. Dėl to manau, kad visi tolposi ir bandysi tą kalniuką pokštelt. Atkabint kiek įmanoma ir ten jau paskui turėtų iki finišo likti apie 3-4 km, jeigu gerai atsimenu. Navardauskas šiek tiek paaštrina situaciją, matau. Bandau likti grupės maždaug vidury galą, bet kada gali atkabinti. Navardauskas bando vienas pabėgti. 5 vatai kilogramą. Greičiausiai bando mūsų nervus, kol kas maiše dar galiu laikytis. Lieka 6 km, tempas į kalną iš vis krenta. Nelabai suprantu. Matyt, toj mane apgaus ir liksiu be grupės. Burokas iš Blitz komandos atakuoja. Yeah.
trūksta patirties, kad žinoti, kurias atakas reaguoti, kurias ne. Panašu, kad buvo netikra. Artėjom prie tos įkalnės. Keturi su pusė kilometro įkalnė čia pat. Tikslas neatsikabint. Tempas kyla. Eina savo. Thank you.
O čia tai buvo. Ten 6 kilometrų. Kilometras. Eik tu sau. Nutrūko grandinė. Finišuoju 25. Su nutrūkusią grandinę. Paskutiniai 300 metrų tikrai jaučiausi gerai, neblogai. Susprintavau ir gaila, kad nutrūko grandinė. Važiavęs tik 2000, tai kaip ir neturėjo, bet yra kaip yra. Džiugu, kad su tokiais vyrais išsilaikiau iki finišo. Matom, Kovaliovas čia pat prieky, Navardauskas. Vėliai viską pralošiau, prastai techniškai pasiruošęs. Šiauriai gaila, tikrai, kaip užsukau čia tos vatukus, tikrai jaučiausi gerai ir net dabar jaučiuosi toks, kad lyg galėjau finišuot. Keista, nes tyčia keičiau grandinę tam, kad taip neatsitiktų, bet neįsivaizduoju, kodėl. Taip nutrūkusios grandinės dar nesu matęs, kai narelis tiesiog išsitempė ir išlūžo per galą. Va taip ir būna. Ir visai nesusidėvėjus tą grandinę, bet
Na, yra kaip yra, turbūt kitą savaitę bus vėl varžybos. Tiesiog reikės grandinę tvarkyti. Šitą grandinę turbūt jau dėsiu į šalį. Vis tik tai gal nereiktų jos vėl naudoti, bet džiaugiuosi labai, kad tikrai ištempiu iki paskutinio galo. Galėjau su Navardausku net ir rungti sprintę. Galim paskaičiuoti, kelintas A grupiai gavausi. Taip, minus vienas, du, penki, šeši. 19 gavausi A grupiai. Neblogai, iš lietuvių turbūt gavausi vienas, du, trys, keturi, penki, tai šeštas gavausi. Galvoju, kad grandinė dabar galėjo nutrūkti dėl to, kad niekad šitų paskutinių dviejų bėgių nejungdau, tai gali būt, kad neapsižiūrėjau tokio dalyko, kad kadangi grandinė tinka ant pirmų aštuonių žvaigždžių, ant trijų paskutinių, jinai, kurios beveik nenaudotos, gali būt, kad netiko. Nes kai tik tai įsijungiau sunkesnį bėgį ir pasiruošiau sprintui, prasidėjo garsas, tai reikės būtinai pasitikrinti žvaigždės. Nepagalvojau apie tokį dalyką, nes ant šito trenerio važiuoju turbūt 2,5 metų ir tikrai nekeičiau tų žvaigždžių. Dėl to turbūt pradėjo šokinėti pabaigoj ir nutraukė labai greitai, nes kai netinka narelis, tai tada iš karto tiesiog ir štampo tą grandinę ir numeta. Tai vat tokie hebra reikalai, kai keičiat grandinę, tai nepamirškit pasitikrinti visų žvaigždžių, ne tik viršutinių. 7 ar 8, jeigu pas jūs, tarkim, yra 11, tai reiktų jas visas pasitikrinti. Džiugu, kad buvot su manim live, labai džiaugiuosi, kad kamera veikia visą šitą laiką be jokių problemų. Išsibandžiau visą savo technologiją ir visą kitą, tai va čia galima, kad geriau matytųsi veidas atsisukt. Prakaitėlis bėga, tikrai labai smagu. Dėkojam Tomui Vaitkui, Giedriui Čenkui, Velopik Boilerim už šį nuostabų draugišką ir malonų pasitaškymą visiems sunkių metų. Karantino metu